Labas rytas. Šiandien yra 2021 metų rugsėjo 7 diena, 7 dienos rytas. Žmonės dalinasi tokiais įdomiais dalykais, kaip nuo ko paskiepyti yra. Tai aš noriu padaryti tokį pranešimą, pareiškimą, kad visi, kas tik tai norite, galite kreiptis į mano šeimos gydytoją ir pasižiūrėti mano visą sveikatos kortelę, kas jūs domina laisvai. Visiems gydytojams pranešu, kad nuo šiandien mano visi duomenys apie sveikatą yra viešai prieinami ir jeigu kažkada ir pasirašyčiau, kad tenais draudžiu skelbti, tai būtų klaida. Visada visiems leidžiu žiūrėti visus savo sveikatos korteles, kurios buvo iki šios dienos ir kurios bus ateityje. Nes nematau prasmės čia slėpti kažkokias paslaptis daryti. Tai vat, jeigu reikia kažkokių dar patvirtinimų, sakykite. Bet aš manau, kad pakaks gydytojai parodyti šitą vaizdo įrašą ir jinai suteiks jums visą informaciją apie mano sveikatą, apie visus skiepus, kuriais esu paskiepytas ir kitas kokiam lygom kiaulytėm esu prasirgęs. Laimingai visiems gražios dienos!